įdomu, labai gerai esu susireguliavęs rankenas. Ir pirštinės minkštas, ir rankenas, tai patogiai pasidėjęs rankas esu. Laikas gerai. Ne, nes nepavargsta, nu. Lemba, dabar važiuoju, aš tą trasą suvažiavau tokius 8 kartus su savo nuo paspirtuku. Ir važiuoju, ir man atrodo, kad aš ant Audi 8 važiuoju. Važiuoju, net nejaučiu nieko, visiškai. Pakaba viską, viską už mane padaro. Tada įmokti pinigus. Nu, blamba, blamba. Nerealiai. Laukiu padangų. Bet įdomu, užsidės ar neužsidės man, žinai? Jau, tikis, nieko pakelt reiks. Jeigu reiks, nu. Dar nereiks, nes jau šupas tai yra. Na, kažkas sugalvosi jau ką. Aiki, man bet žinai, jeigu gamykla sako, nu aš netiu, kad jie ne, tokie... Ne, gamykla pati net nežino, žino. Jau. Kaip tuneliai tokį smagų pasvalgti? Nu? Jo. Bet pas tai minkštai, dabar įsidėjai tuos amortikus, tai... Gali, nu, gal, nu. Biškį tik judo, daba, va. Nu, minkštai, minkštai. O, vaizdu. Gerai pasirguliuoju, jeigu reikia čiau. O, ne, nesirguliuoju vis. Jo, jo.